Panevėžietis Robertas pas gydytoją atvyko recepto. Anksčiau vyrui tai reikėdavo paskambinti šeimos gydytojui ir šis išrašydavo elektroninį receptą. Tai pasirodo, knygutės neturėjo, reikėjo knygutės įrašyti. Elektroninė sveikatos sistema neveikė nuo praėjusio pirmadienio, liūčiai užliejus registrų centro serverinę. Kaip tik tuomet, kai visuomeniai buvo ruošiamas vaizdo klipas, reklamuojantis esą puikiai veikiančią sistemą. Deja, realybė kitokia. Savaitę žmonės buvo priversti laukti popierinių receptų, kad įsigytų būtiniausių vaistų. Ponai Verygai noriu perduoti linkėjimus, sėkmingų atostogų už tokią sukurtą sistemą. Na, nežinau, jam reikėtų bėgti iš Lietuvos. Gydytojai skundžiasi, kad neveikiant sistemai jie negali matyti visos pacientų sveikatos istorijos, specialistų atsakymų ir nepakeldami galvos vos spėja ranka raityti receptus bei siuntimus. Mūsų valdžia sako, kad po to jūs turėsit visą šitą sutvarkyti. Aš neatsimenu jau, ką kas buvo. Ir šitokiam chaose, aš nežinau, matyt, reikia pradėti gerti alkoholį, kad daugiau nesinervuot. Mūsų valdžia šlapina mum ant akių, o sako, kad lyja. O mes jaučiam ir kvapą, ir skonį iš visos tos problemos. Būtiniausių vaistų žmonės plūsta į vaistinės. Išbuvau pas gydytoją valandą laiko, kol viską man sutvarkė. Jau pas gydytoją išrašė popierinius receptus. Tai va, dabar nusipirkau vaistus, dabar vaikiausiai jau galiu dirbti. Tačiau ne visiems pasisekė laiku patekti pas gydytoją ir gauti popierinį receptą. Gyvybiškai svarbius vaistus žmonės pirko iš savo kišenės. Žmogui tiesiog tenka mokėti visą kainą. Ir jeigu sutinka mokėti visą kainą, jeigu nori, mes išduodam mėnesio kursui užregistravę. Kartais kai kurie tikrai būna, kad tikrai neturi pinigų, tai net mes ir taip tiesiog pasitikim savais klientais ir nors 10 dienų išduodam į skolą, kaip sakom. Dabar yra sudėtingiau negu per karantiną. Per karantiną mums nebuvo taip sudėtinga, neįtikėtina, kaip gali taip ilgai užtrukti toks chaosas. Tai chaosas vaistinėje yra, vaistininkam be galo sudėtinga dirbti. Aš sakau, kad 5 iš 100 gyventojų gauna vaistus, kurių jiems reikia. Sveikatos apsaugos ministras dar prieš e-sveikatos sistemą paplovusią liūtį išėjo 5 savaitėms atostogų. Jį kas savaitę vaduoja vis naujas ministras. Atostogauja ir susisiekimo ministras, kuriam pavaldus registrų centras. Prezidentas į žmonės, medikus ir vaistininkus užgriuvusi chaosą sureagavo tik po savaitės. Po vidurdienio pranešta, kad e-sveikatos sistema atkurta. Jinai ką tik pradėjo veikti? Karščiausios naujienos. Viskas veikia. Nežinau, iki vakaro kaip ten bus. Tikiuosi, viskas gerai. Duomenys iš tikrųjų yra saugus, jie tikrai užkelti į sistemą ir veikia. Tai patvirtino ir ne viena gydymo įstaiga, kad tikrai yra duomenys matosi. Tačiau aiškėja, kad ir atkūrus sistemą problemos tikrai nesibaigs. Nežinia, kokia čia klaida. Sistema turi tas pačius trikdžius, turi klaidų įvairius pranešimus, mėtymus neaišku dėl ko, dėl duomenų pačių. Kiek jų yra prarasta, tarkim, pirmadienį pati dariausi testą dėl COVID-o, nes medikams reikia, ir aš to atsakymo neturiu ir nematau. Vaistinių atstovai baiminasi, kad medikų per savaitę išduoti popieriniai receptai gali dubliuoti su išrašytais elektroniniais. Kyla klausimas, kas kompensuos, jei vaistai bus pirkti 2 kart. Pacientams išsipirkus tos vaistus knygutė, dabar jau jos dar gali išsipirkti ir elektroninius. Tai kaip ir tam pačiam gydymo laikotarpiu jie gauna dvi kompensacijas už tą patį vaistą. Registrų centras tikina, kad visus sistemoje kauptus duomenis pavyko sėkmingai atkurti. Reporteriai Kristina Ragauskienė ir Mindaugas Vasiliauskas.